Ne, vakar susirgau. Ne, gyti, tai čia vieta iškoti, bet tikriausiai nes tokiam Inter keliauti turnyrą, ne? Jo, faktas, kad norėjom žaisti finale, buvo mūsų tikslas, buvo mes nevirti buvom to, tai žaidėm dėl trečios vietos. Tai vakar tą tikslą paleidom, šia kaip ir jo, tų minčių daug nebuvo, nes nereikia žaisti, bet vėlgi yra tas, mes turim išeiti kažkiek, kiek įmanoma auginti savo gyvenimą. Jeigu šitas rungtynes gautume, tai manau niekas nesupras mūsų. Na, kalbant apie tas pamokas, taigi anksčiau buvo minėta apie tas pamokas, kad išmokas ir taip toliau, bet na, kokią galbūt pamoką šių metų kampą galima pasimti į ateitį žiūrint? Aš nežinau, atrodo, tų pamokų ir taip turėjom jau, nežinau, kiek aš esu ryte, ketvirtas sezonas, nei kartų finale nežaidėm, tai atrodo vienas, du kartai užtenko tų pamokų. Vėlgi trečias, ketvirtas kartas, tai nežinau, turim kiečiau išeiti ir visas keturis žinučių žaisti. Nes vakar žaidėm du kėlinius, paskui šiam jau galvojame, kad kažką laimėjom, tai tikrai nebus ir vėl vien kartų nebus. Pats paminėtos keturis metus ryte, kam ten niekur nenuveikti, na kaip pačiam galbūt skaudu toks momentas ir nežinau, kokia matyka būtų šitą taipą pasakyti. Aišku, skaudu čia kaip ir titulas vis tiek, aš manau, svarbus, nes vidurio sezono titulas, galbūt dėl tavo serbės, bet vis tiek tu stengias žaidyti dėl tų trofėjų ir vis tiek nori jį laimėti, tikrai nesinori taip būtų. Atėjo dabar rinktinės langas, na kiek tą galvą reikia pūsti, kaip sakant, komandą kaip jums atrodo? Aš nežinau, kaip mums vėlgi tas po čempionų lygos iškritimo mes žaidom kartai savaitę, tai dar ką nėra taip, kad po varžybų kažkaip būtų pavargęs, bet ką, yra langas, tai vis tiek reikia to poilsio, to labiau po tokio savaitę, bet manau, tas bus naudinga ir vėl kažkaip. Apgalvosim, kas ką darėm blogai ir su naujom jėgom išeisim ir to pasakai grįšim į darbus. Rungtynės bandėt perlaužti keletą kartų, bet Šiauliai vis laikėsi, sugrįždavo ir iki pat pabaigos kovojo. Ką apskritai būtų galima pasakyti apie Šiaulių pasirodymą šitam KMT? Nustebino, nenustebino ir būtent to iš jų ir tikėjotės, tos kovos iki galo ar įmo aikštelį? Taip, Šiauliai vis tiek, aš buvo jį po kaip Novatienovas Renderis Kulonas, tai tikrai jie atrodo žaidžia su ta dvigubą energiją, su jėgom pas jį buvau, tai žinau, kad jis atsiduoda komandai, pakelia kitus žaidėjus, tą gerą chemiją atneša, tai tikrai nenusipu, jie mato skovoja vienus iš kitą ir tikrai tas jų žaidimas nestebino, manau, nes tiek LKL'ai rodė tiek pakomis, nes jie tiek šiandien, tai jie tikrai yra geram keliu, tikrai atrodo neblogai. Kalbant apie tą ateitį, sezono pabaiga irgi, kiek čia keli mėnesiai teliko, ar ne? Bet ką per tos kelis mėnesius reikia padaryti, kad, sakykime, Vytas, nežinau, ar į finalą patektų, ar savo tikslus bent jau vyktų, ką kelio klubas? Paprasčiausiai kiekvienam daryti savo darbą ir nežiūrėti. Galbūt kartais mes kažkiek egoistiškai pažaidžiam, ten stengiamės kažkiek ant savęs pasižiūrėti. Bet vis tiek galų galės ir dar tas komandinis rezultatas, tai negalim, kiekvienas turim galvoti, pasakyt, kad ne asmeniškai kiekvienam geriau, bet kaip komandai, geriau dirbtumėm, to pasme, dirbtumėm, aukotumėm visą komandos ir manau viskas bus gerai, nes vis tiek du sezono tikslai paleisti, bet dar vienas lygo, tai vis nori su tai barankų paveikti. Finalo prognozė, atsilaikys Lietkabelis prie Žalgirį, ar visgi vakar jie tikriausiai išsitaškė, išsisėmė rungtynėse su jumis. Žiūrėsim, aš tikrai čia, kaip pasakyti, kažkoks orakulas nebus, dar gerus favoritai, bet vėlgi vienos rungtynės, tai visko gali būti. Dėk. Ačiū.